Šiandien laidoje keliausime link tiesos kartu su kunigu Tomu Šernu, kalbėdami apie maldos prasmę už Rusiją, už priešą, kuris kėsinasi atimti tavo gyvybę ar laisvę. Tai ką, laba diena, Tomai. Jūs esate likęs vienintelis gyvas iš 8 pareigūnų, buvusių poste po 1991 metų Liepos 31 dienos Medininkų tragedijos. Knygoje Tomas Šernas vakar buvo rytoj, galima surasti šią jūsų mintį. Iš pradžių į tai, kas man nutiko, žiūrėjau kaip į bausmę, o dabar kaip į dovaną, kurios mes patys sau nepadovanojame. Kokia tai dovana, kurios jūs tą lemtingą rytą sau nepadovanojate? Mes dažniausiai norim matyti ir priimti tik tai, kas mums patinka. Kas mums nepatinka, mes nenorim. Ir taip nuo vaikystės, jeigu šalia mokyklos bus kioskas, kuris parduoda kokius čipsus, tai vaikai gali misti vien tais čipsais, jie atrodo, kad va, tas to, ko reikia žmogų gyvenime. Ir taip pat mano toks buvo draugas, jisai paauglystai liko vienas, reiškia, kaime ten savaitę ir jisai sugebėjo misti vien limonadų ir batonų, nes jam tai patiko, tai buvo skonus. Ir mes nenorime absoliučiai nieko žinoti apie negalę, apie ligas, apie elementarią senatvę. Mes visiškai to vengiame net pagalvoti. Apie mirtį tai visai. O čia yra tokias dovanas, kurių mes nenorim sau padovanoti. Bet mums jos ateina ir kartais Dievas mums duoda daugiau, negu mes norim paimti. Bet mūsų augimui reikalinga ir išbandymai, ir skausmas, ir dvasinis skausmas, ir neviltis. Jeigu mylėti Dievą, tai tas, ko mes nenorime savo dovanoti, mumyse kažką užaugina, kažką pozityvaus ir mūsų stiprina. Aš turbūt norėjau tą pasakyti, kad gyvenimas nėra vien, kas mums patinka. Ir ko mes norime. Ko mes norime, taip, bet Dievas mums duoda, ko mums reikia, o ne ko mes norime. Tai yra iš jo meilės. Nes jeigu mes norėtumėm tik tai, ko mes patys norim, tai būtų visiškai pragaras greitai pasidarytų. Bet kiti žmonės padaro išvadą, kad vat, yra kaip ir Dievo bausmė, kad aš nubaustas vat, ir rodo, kad kas su manim atsitiko, yra tai, kad to Dievo nėra, o pas jūs atvirkščiai sustiprėjo tas ryšys su Dievu. Taip. Taip, tiem žmonėm, kurie nori, kad Dievas būtų toks garantas, kuris užtikrina derlių ir jo gerą nuotaiką, tai tas Dievas to neusima tokiais dalykeliais. Jis yra kitas, jis nėra viršininkas. Jis neturi tau garantuoti geros savijautos ir geros nuotaikos ir visą kitą. Jis nėra žmogus visiškai. Ir nėra čia ko pykti, jeigu kas nors dantis pradėjo skaudėti. Yra taip. Jūs kalbate apie savo tokį dvasinę patirtį, kuri jums padėjo išgyventi tą patirtą siaubą. Bet kaip atleisti priešui,
kuris išžudė jūsų tarnybos draugus ir bandė jūs pribaigti kontrolinių šūvių galvą. Kaip jūs kaip žmogus, kaip evangelikų, reformatų kunigas, randate jėgų paklūsti radikaliam Jėzaus raginimui? Mylėti savo priešus ir melstis už savo persekiotojus. Čia yra sunkus atvejis. Vienas dalykas, mes visi prieinam prie tokios formuluotės, net ir nekrikščionis, pavyzdžiui, induistai arba budistai, jie taip sako, kad pykti nesveika, reikia paleisti tą priešą su jo visais reikalais ir palinkėti jam gero maždaug. Nu, net mokslo įrodyta, kad pyktis gadina sveikatą tam, kuris pyksta, kuris ten teisėtai pyksta, kaip nori. Tai, va, tai toks yra tas paprasčiausias požiūris, kad atleisti yra, dar nėra krikščioniška. Tiesiog yra žmonijos suvokimas, kad tai niekur tas neveda. Nes pyktas yra pavojingas tam, kuris pyksta. Lygiai toks pats yra nuodingas, kaip ir tai aukai, dėl ko tu pyksti. O Jėzus mus moko mylėti savo priešus, atsukti kitą žandą ir melstis už priešus, tai va čia yra sunkiau. Meilė yra ne toks, kad mes kažkur tai įsivaizduojame tą priešą, kur nors Maskvoje ir jam lenkiam gero, kad jisai darytų išvadas arba, nu, mylim jį taip iš tolo, bet kai jis pasidaro artytas priešas, ir nuo širdžiai melstis, tai yra sunku. Man tas yra dar sunku. Aš jiems atleidau, bet stipriai melstis dar sunku. Tik taip paprašyti galima Dievo trumpai, aš ilgai negaliu melstis, kad tegu Viešpats daro, kas yra teisinga, ir aš atleidžiu, o aš daugiau mano jėgų nėra. Toks va dalykas. Reali meilė yra kontaktinė meilė, kaip taip pasakyti. Meilė dažniausiai ten, kur skauda yra. Ir tą priešą mylėti. Vienas dalykas, reikia dėl mūsų pačių, kad mes galėtumėm vystytis, kad mes galėtumėm eiti toliau, nebūtume prisirišę prie savo kenkėjų, prie to savo baimių ir to mes atleidom ir mes esame laisvi. Budistinis požiūris. Bet jeigu mes atleidom ir dar norim jam gero, ir mes dar norim užimelstis, jam padėti, tai čia jau prasideda krikščionybė. Ir mes visi esame pašaukti eiti tuo sunkesniu keliu. Bet gal šitas garsas, kurį mes girdime, yra simbolinis, nes mes esame dabar Vilniaus evangelikų reformatų bažnyčioje ir būtent dabar atvyksta tie tvarkymo darbai. Vieni iš tvarkymo darbų yra susijęs su tuo, kad yra pakeisti laiptai, nes pasirodo buvo jie padaryti iš žydų antkapių. Ir savotiškai dabar tarsi bandoma atitaisyti, sugražinti tą tiesą, bet visada tam tiesos ieškojime atsiranda tie trikdžiai. Ir vat ką jūs kalbate apie tą atleidimo jėgą savo priešai, kuri yra svarbi, bet visada yra tas trikdis, tas, kaip pasakyti, išorinis, kuris vis dėlto neleidžia apie tai kalbėti. Ir jeigu
kalbama apie žmogaus, kad ir kunigo kvietimą melstis už tuos, kurie Ukrainoje, pavyzdžiui, prievartavojo, žudo kūdikius, moteris, kitus nekaltus žmonės, gali būti vertintas, nu, kaip silpnumas ar išdavystė. Matot, mestis už priešą, jiem atleisti, tai yra stiprybės požymis, ne silpnumo. Silpnumo požymis, kad galim greitai užmušti priešą, nes nu, taip reikia tiesiog. Čia lengviausias dalykas. Priešą paimti nelaisvėje, dar su juo kalbėtis jau yra sunkiau. O dar jam atleisti ir mylėti yra dar sunkiau. Bet Jėzaus mokslas yra tos, nes yra, jeigu mes pasidarom tokie patys kaip priešas, tai mes esame tokie patys. Mes nesam nei geresni, nei kažkas tai. Mes, nu, sakysim, senovės taisyklė tokia, pozityvi taisyklė, kad akis už akį. Tai buvo vaitės teisinga, nes anksčiau galbūt žmonės galvoja, kad jis man išmušė akį, aš tavo užmušiu, o būtų sūnus, pavyzdžiui. Arba dukras išsikepsiu. Bet tas taisyklė, kad atpildas turi neviršyti to blogio, yra teisinga. Bet krikščionybė mato daug toliau. Tu atleisk už tai, kas buvo padaryta baisaus. Ir tu tam žmogui, kaip sakama, išloši tame, kad tu pasidarysi stipresnis. Tai nereiškia, kad tu atleidi ten visiškai ir prieš tai gali daryti, ką nori. Tai pasme, krikščionis, jisai turi stengtis, kad nebūtų daugiau blogų dalykų. Krikščionis gali būti karys geras, karys gerai žudyti priešus, gerai atlikti savo pareigą policijoje, kažkokiuose tokiuose, kur reikia panaudoti jėgą ir atlikti, kas reikalinga, net ir žudyti. Nes tas įsakymas, nežudykis, yra toks sutrumpintas. Iš esmės tai reiškia, nedaryk žmogžudystės, tos neteisėto veiksmo. Bet jeigu teisingai giniesi ir reikia ginti savo šalį, savo kaimą ir panašiai, tu turi žudyti, ne tik tai, kad, bet neturi turėti savo asmeninio pykčio, asmeninio keršto, neturėti tokio, kas tavo sielą užnuodija, neišvengiamai užnuodija. Ir tas užnuodytas siela, tai yra ta, kad Dievas ten nori mumyse mutyti. Taigi, tas klausimas yra toks, kad mes turime atleisti, mes turime būti vis dėlto tvirti. Yra toks palyginimas, jeigu blogi žmonės gali būti palyginami su kūjais, kurie vis muša kažką, tai mes turim būti priekalas, kuris viską ištveria ir tie kūjai atšoka. Ta prasme, mes turim būti priekalas, bet ne mazgote, ne kisėlius, ne kokią nors košę. Turim tvirti. Tai mes, krikščionis, turi savo pareigą vykdyti, jeigu jinai teisinga, bet neturėtų asmeninę tokią pykčio, kuris... Jis turi, iš to pykčio galima išeiti tik dviem būdais. Arba nusirikti į tą pragarą, tokį niurnėjimą, pykti, piktas akis, visą gyvenimą pykti.
Net dėl gerų dalykų žmonės pyksta ir kurie pasidaro visiškai į senatvę tokiais, nu, kaip sakoma, piktais žmonėmis. O kitas iš to pykčio paima ir sustiprėja. Jisai atleidžia ir jisai žino, ką reiškia tą turėti pyktį, ką žiūrėti neviltį, ką reiškia turėti skausmą ir išlikti tuo žmogumi, kurį Dievas nori matyti, o ne pats žmogus nori matyti save, arba kad kiti žmonės matytų ten jį girto už kokią nors, už medalį ar kažką. Čia atrodo, kad tai buvo sudėtinga klausimai, bet iš tikrųjų labai paprasti. Tai ką išgirdau, tai suprantu, jog malda už priešą gali būti veiksmingi dvasiniai. Skiepai, nu, apsaugantis nuo sustapatinimo su blogiu, su kuriuo kovojama. Gal todėl Evangelijoje įrašyti šie Kristų žodžiai, nebijokite tų, kurie žudo kūną, o negali užmušti sielos. Verčiau bijokite to, kuris gali pražudyti sielą ir kūną pragare. Gal tik taip mes galime tapti nenugalimais ir nebūti blogio dalimi kovoje su juo. Jeigu mes pažiūrėtume kokią nors filmą siaubo apie ezotistus, kaip velnė išvaro ir panašiai, tai dažniausiai tas velnės blogis suvokiamas, tas, kuris tokiais magiškais būdais nužudo žmogų, ten jisai nukrenta, jam varnos iškapoja galvą, akis ir panašiai. Toks yra labai supaprastintas blogio suvokimas ir daugelis žmonių taip ir įsivaizduoja, kad velnės yra toks, nu, toks pabaisiukas, kuris vat kažką nori taip. Šiaip velnės yra toks, nu, savo, tai į ką mes dažnai veržiamės ir jisai ne tiek tavo kūną nori sunaikinti, tavo ten akis, kad varnai iškapotų, bet ta tavo dvasia, siela tavo, gražiais būdais, visais kilniais būdais, visai nu, sukadyta. Ir nepadaro žmogaus, koks jisai gali būti. Sakysim, toks yra toks principas. Tai tie žmonės, kurie dabar labai lengva tapti gerais dabar, jeigu aukoji Ukrainai į keliasdešimt eurų kas mėnesį ar kažką, tai jau tu esi geras, bet tasai geras žmogus, kuris galbūt surenka kovinių dronų pinigus, yra labai gerai kovinis dronas, bet vadina priešus orkais, yra nu, toks jau didelis pavojus. Iškiai karas pasibaigs, o orkai lieka. Toks vat, yra neįspręstas klausimas. Ar jie žmonės, ar jie orkai? Ir kai kuriems žmonėms ir iš priešų pusės norisi būti orkais. Jie nori numesti savo tą žmogiškumą, sėdą kaukę su velnio, ten kokias su kaukelės išvaizdą, antako vamzdžio, parašo Putinas, pasaulio prezidentas, tokius visokius dalykus. Nu, jie grinai šitoniški, bet tai rodo tik tai, kad jie įsigandė žmonės, kad jie bijo, jie va tokiais savo tais žaidimais atiduoda tą velnį, tą duoklę tokią. Ir mūsiškiai, kurie jau tie jau elfų pusėje, ne orkų, kurie renka pinigus ginkluotėje ir gerus darbus kitus daro, pavadinant tuos priešininkus orkais, jų, irgi jo tą jų žmogiškumą nu,
nuima. O su orkais nereikia kaip ir išnekėtis, to labiau net už juos melstis ir jiem linkėti net bent budistiškai gėrio. Tai tas yra didelis pavojus pačiai Lietuvai. Lietuvos žmonėm, jauniem žmonėm, kuriem labai viskas paprastai atrodo, kad štai yra orkai, esame mes, vakariečiai, teisingi, labai viskas supaprastėja. Tai pasaulyje jau ta pasaulyje vaizdis susiaurėja iki išaukotuvo taikinio tokio matymo mažai. Arba iki YouTube ar TikTok, o ten kokia nors tokia va, vaizdinėlį. Vis dėlto reikia atsiminti, kad mes esame žmonės. Ir tie žmonės turi turėti savo pasirinkimą. Arba tu esi su velniu, arba tu esi su Dievu. Ir tik tai du pasirinkimai, jokio tarpinio varianto nėra. Neutralios žemės nėra tarp apkasų. Arba tu eini ten, arba tu eini ten. Viskas. Tik čia kaip patvirtinimas tas garsas, kad kai visada jūs teisingai pasakote, pasigirsta tas garsas. Gyvenimas yra dabar. Ir tas, kaip tu gyveni dabar, turi reikšmę ir kas bus rytoj. Ir turi reikšmę, kas bus amžinybėje. Gyvenimas yra dabar. Vienas iš esminių tokių tikslų žmogui siekti tos laisvės. Ir yra ta jo, kaip pasakym, įsivaizduojama laisvė. Ir yra ta tikroji laisvė. Ir yra pasakyta, kad irgi psalmėse, kad būk budrus, aplink tave vaikšto riumuojantis žvėris. Kaip ir va čia dabar pokalbio metu, mes tavo girdime tą turkį, tarsi urzgymą, beldymasi, ar ne, tam, kad nu, va, įeiti tavo mūsų kūrimą, sakykime, tą laisvės erdvę. Bet vėl va, grįžtant prie maldos už priešą, aš norėčiau va, pagarsinti ukrainietės iš Odesos liūdėjimą, kuris buvo atspausdintas Facebook'e gegužės 9 dieną judėjimo Dievo motinos komandų tarptautiniame profilyje. Dėkojame visiems už maldas Ukrainai. Kasdien jaučiame jūsų maldas ir Dievo apsaugą. Jūsų maldų dėka turime dešimtis liūdėjimų apie stebuklus, vykstančius mūsų krašte. Bet šiandien noriu paprašyti pradėti melstis už Rusiją. Tai labai neįprastas prašymas ukrainietei. Ir man buvo labai sunku. Bet šis suvokimas atėjo po ilgos maldos. Norėčiau pasidalinti šio savo liūdėjimu. Prasidėjus karui, mūsų maldos sąjūdžio moteris, vadovaujamas kunigo, surengė stovinčią maldos sargybą, kurioje visi vieną valandą meldėmės rožinę. Mano tvarkaraštis buvo nuo 4 ryto. Nes turėdama 4 mažus vaikus, negalėjau skirti savęs tyliai maldai dienos metu. Nuo tada, kai prasidėjo karas, aš labai bijau, kai sutemsta. Nes bombardavimas prasideda naktį ir bijau, kad negalėsime prieiti prie savo bunkerio rūsio. Kai meldžiuosi, fiziškai jaučiu, kad mergelė Marija mūsų savo. Ilgą laiką meldžiausi mūsų okupuotų miesto intencijomis. Už mūsų karius, kurie kariauja, už žuvusių ir nukankintų sielas. Lengva melstis už tą, kuris tavimi rūpinasi ir saugo. Bet jaučiau, kad to neužtenka.
supratau, kad turiu melstis už savo priešus. Bet negalėjau to padaryti nuo širdžiai. Linkiu jiems laimės ir Dievo palaimos, žinant, kaip stipriai jie mūsų nekenčia ir kiek baimės ir kiek vargo atnešė į mano namus, į mano šalį. Bet aš vis bandžiau. Ir kai malda už Rusiją skambėjo su meile, tada žinojau, kad esu laisva. Pasaulis aplink mane pasikeitė. Supratau, kad kuo daugiau melsimės už Rusiją, tuo greičiau šis karas baigsis. Kuo greičiau atsikratysime šios invazijos, nes šviesa visada nugali tamsą. Todėl prašau, melskitės už Rusiją dėl taikos Ukrainos labui. Labai šviesios mintis, labai krikščioniškos mintis ir viskas kaip turi būti. Nes šiaip tai mūsų krikščioniškos šalis, tas ir Vokietija, ir Rusija, ir visos kitos Europos šalis, ir pirmam pasaulinė kare, ir antram pasaulinė kare, ir dabar turi karinius kapelionus, jie meldžiasi už savo ginklo pergalę ir šventina ginklus ir visą kitą, ką kaip ir turėtų būti daroma, bet esmė yra melstis už priešą, kad nebūtų to priešo, kad nebūtų karo. Tai yra svarbiausia ir čia yra stiprybės. Aš manau, kad kiek pasaulis ir ypač ukrainiečiai melstis už rusus, už Rusiją, tiek ukrainiečiai taps stipresni dvasiškai. Čia kaip Jėzus sako, galbūt juos galima nužudyti, bet nenugalėti. Bet štai problema tik tai lieka ta pati Rusija, jos žmonės ir tikrai už juos reikia melstis, nes gal jiems reikia pagalbos. Jie patys nesugeba kalbėti, nesugeba būti laisvi, nesugeba tiesos priimti. Ir lengviau jiem dabar šiuo metu priimti melą. Visa kita, kas žmogų tą žemina ir daro ir žmogaus orką, ar kokią nors nesusipratusi būtybę, tai mums ne tik tai kurniečiam, bet ir mums jiems reikia galvoti apie su Rusija, su meilė, aš nežinau, bandyti. Aš anksčiau Rusiją labai domėjausi, ta gamta didžiulė, masė galimybių, ten tokia visa didžiulė, kaip sama, svajonių vieta, kur galima gyventi svajonėmis. Bet jeigu mes norim gyventi, o ne svajoti, tai tada aš suprantu, kad nesinori apie Rusiją galvoti jau. Dabar nesinori. Nebeįdomu pasidarė. Bet nors ir tau nebeįdomu žmogau, pavyzdžiui, kaip man, aš man jau tikrai nebenoriu. Bet melstis už šitą reikia. Kad reikia, nors ir neįdomu, bet tai yra vis toks šalis, ten yra žmonės. Savo klaidom, savo visokiam dalykais ir melstis už tuos, kurie nori būti vadinami neto orkais. Mes pagalvojam apie mūsų ten senelių kartą. Dar nebuvo tokio žodžio, galbūt. Gal buvo jau, buvo parašyta ta knyga Tolkieno. Lietuvoje čia daug žydų yra miškuose sumestai duobės. Ir iš gero norėjimo, kaip kažkas tai šaudė, lietuviai šaudė, ne visi, nedaug, bet
kiti nešaudė, kiti stovėjo toje sargyboje, kiti tą turto plėšė arba panašiai. Tai iki šiol, pavyzdžiui, kai kas žydų gali vadinti lietuvius, pavyzdžiui, orkais, bet jie turėjo stiprybės. Aš nežinau, ar žodis atleisti čia tinkamas, bet galbūt suprasti, kad tai yra, jų stiprybė yra kitur, ne apykantoje, o mylėjimą savo vaikų, galvojimas apie ateitį. Ir mes esame krikščionės, tai mes turim ne tik apie savo vaikus galvoti, bet ir taip pat apie tuos Rusijos vaikus, Ukrainos vaikus, apie jų žmonės. Kad mes patys labai galim prigalvoti savo visokiausių fantazijų, tai už tai mums reikia melstis, kad mūsų mintis, kaip mes galvojame apie savo vaikus, apie Ukrainos vaikus, apie Rusijos vaikus, su tą ateities viziją, kad mūsų ta vizija nebūtų kvaila ir pavojinga, mums reikia melstis. Pamatyti viską Dievo šviesoje, Jėzaus šviesoje, jo mokslo šviesoje, jo kančios. Jisai savo skriaudėjo, nežadėjo, kas savo greitos mirties ar kanos tokio. Jisai nieko nepasakė net šitiem, kurie įmušė, plakė, kalę, visą kitą. Tik tai susiturėjo ginčą su vyriausiu dvasininku, visai nebijodamas jo. Štai ką reiškia būti priekalų kūrėjom šitie. Priekalus atvaiko visą laiką. Taigi mes, kai galvojame apie ateitį, galvojame apie savo Lietuvos ateitį, į savo kaimininių šalių ateitį. Ir kad mūsų mintis nemūtų, nenueitų į dausas tokias kvailas, reikia ne savo idėjas, reikia melstis. Tai, man atrodo, iš viso pokalbio apie maldos prasme už Rusiją, už priešą, reikia nepamiršti vien, kad svarbiausia yra tai, kad vyksta kova dėl mūsų sielų. Tos mūsų sielos, tai nereiškia lietuvių, ukrainiečių, bet ir už ruso sielą. Tai vat, jeigu mes tą kovą laimėsime, mes tikrai, kaip pasakyti, baigsime visus karus. Tai ačiū Jums labai už tą nuostabų pokalbį, už tą išmintį, už tą atvertą Jūsų širdį. Tai ir ką, palinkėti tos stiprybės, tos sveikatos ir galų gale to tarnavimo Dievui. Ačiū Jums tada. Ačiū savo Ukrainą. Reikėtų baigti. Taip.